tamsoje ir tyloje čia prabuvau, kad manęs niekas nesuostų ir nesurastų. Galima dabar biškį ir parėkauti. Ei, žmonės, ką veikiat? Ateikit čia! Baltas žmogus palapinę stato. Jums pramoga! Pramoga! Kur žmonės? Kur gyvėji? Negyvėjai tai, o čia vienas. Nors gal čia ne kapas, o gal ir kapas. Ajo, du kapai. Nu, okei. Respekt. Ne, viskas gerai, pakuojamės daiktus. Traukiam į medeną. Lysvį išmiegota, tai jeigu kažkas va būtų atėjo nuo gatvės, nusprendė aplankyti kapą, arba tiesiog čia nais užsikurti laužiuką, kas jau buvo matau daryta, arba tiesiog šiaip šiuklės degintos, ir būtų nusprendę pasižiūrėti į dešinę, būtų radę mane čia nais, bet kaip ir niekas neužklydo. Dabar važiuojam pavalgyti. Taigi, bičiuliai, sveiki atvykę į Medaną, o aš į McDonald'ą. Tai iš tiesų didžiulis miestas, žinoma, ne toks didelis kaip Džakarta, bet pagal dydį tik tai jis nusileidžia dviems miestams ir yra trečias pagal dydį visoje Indonezijoje.
Ir pagal 20 metų statistika 2,1 milijono, bet kadangi dabar 22 metai praėjo 12 metų, tai manau jau galima skaičiuoti kaip koks gal 2,5 milijono čionais yra. Nu beveik kaip Lietuva visa šitam mieste. Jo, ir gal toksai jokingas faktas, kad iš tiesų mano planas buvo pradėti kelionę iš šito miesto ir atskrist tiesiai į Medaną, čionais atsikarantinuoti ir pradėti kelionę. Bet kai užsibukinau, viską nusipirkau bilietus ir lėktuvo ir nusipirkau Airbnb būstą čionais 10 dienų įsinuomuot. Tik tada įsiaiškinau, kad karantinas turi būti atliktas būtent Džakartoje, ne jokiam kitam mieste. Tai teko atšaukti Airbnb, laimė pinigus susigražinau ten apie 250 eurų gavosi. Ir esmė tokia, kad mano skrydis buvo Vilnius-Stambulas, Stambulas-Džakarta, Džakarta-Medanas. Tai aš tiesiog paprašiau jungtinio iki Džakartos tada ir šito paskutinio skrydžio iš Džakartos į Medaną nedariau. Tai taip ir nuplaukė. Tai bet kokiu atveju nemažas stopas čionais. Tai pavalgysiu ir truputį gavau informacijos dėl savo vizos, kad jinai turi galiojama iki kovo 5, nors man sakė iki kovo 21. Ir esmė tokia, kad jeigu vėluoji bent vieną dieną, kiekvieną dieną po 1 milijoną rupijų, kas yra 60 eurų. O aš planavau į Džakartą atvykti kovo maždaug 15, tai tarkim 10 dienų vėlavimas 600 eurų. Nes kažkaip sakė, tik tai Džakartoje galiu prasitęsti. Bet dabar susisiekė su manimi, kad galiu ir čionais prasitęsti Medane. Tai pavalgysiu ir žiūrėsiu, kokia čionais vyksta maklė ir ar pavyks čionais man šiandien prasitęsti šitą miestą. Šiaip labai viskas sutapo, nes kitas prasitęsimas tik būtų kokiam džembe ar dar toliau, nu žodžiu, iš kokio 1000 kilometrų. Tai žodžiu, tai tiek. Yra ką pamatyti biškį šitą miestą, prasuksim ratuką, bet pirma pavalgyt. Rytai, sakė, nėra normalių hamburgerių, tik tai pusryčių meniu, tai užsisakiau Big Breakfast. Čia yra Big Breakfast. Dar papildomai užsisakiau 2 White Chocolate Strawberry Pastry Pie. Tik jie 2 gubai mažesni nei Lietuvoj. Pusryčiai ten susidėjau hamburgeriuką, tai šiaip sau, bet tie 2 pyragėliai, tai blembački tokie riebus ir labai saldus, tai gerai užkišo. O dabar važiuojam, bežiūrint į dangoraižius, ką tikrai senai teko matyti, į Fit parduotuvę, tai turėčiau rasti papildų. Tai bandysim bacanus įsipirkti, truputį atsistatymui turėtų. Man reikia biškį kairiau. Vieno dalyko, ko bijau, nu, sako dabar pagal tavo lokaciją, kur aš dabar esu, suras artimiausią imigraciją ir nukreips mane tenais, kad prasitęšiau savo vizą. Nes šiaip vizai yra 6 mėnesiam, bet esmė tokia, kad po pirmųjų 2 mėnesių turi ją prasitęsti ir tada automatiškai likusius mėnesius kas mėnesį prasitesinėti. Bet tuos dalykus padarys jau mano ten ta agentūra, bet va šitas prasitysimas svarbus. Ir čia su jų greičiais, tai bijau, kad blemački netyčia nereikėtų likti šito mieste dar vienai nakčiai. Nu bet gal suras, kur galiu prasitęsti, nes tu čia imigracinių daug yra. Nu beveik atvažiavau. Uhu.
Hello. Do you have BCAA for recovery? Yeah, what's that? Only this one, or have smaller, or in the bills, or only capsule. Okay, I'll take it. Nu va, normalus papildai. Aišku, tenais irgi dar turiu tą, tai sugersiu. Kažkai gavosi 350, tai... 3 PM apie 20 eurų, kažkas tokio. Bet, prasme, ta bankė čia man gerai. Po kelias tabletės per dieną, ryte, vakare, bus good. Kojas tikrai padėkos. Nu ir šiaip organizmas. Man įsivaizduoju, kaip įmanoma tokiose didmiščiuose gyventi. Smogas žiaurus, dangaus nesimato. Kažkokia blanki saulė šviečia. Su kauke turi būti mieste, kad nepasigautum kokios bacilos plaučiuose. Žiaurų. Čia dviračių parduotuvė pamatytas pats, kas nežinau kokį, McDonald's arba papildų parduotuvė. Tai va Aini ir sakė, kai buvau pas ją, sako, tu nesistebėk, čia niekas nesportuoja, tai kad vaistinėse nėra ten magnio, kalio, pačio kaip papildo, natūralaus, sako, čia niekam jo nereikia, niekas nesportuoja. Nėra paklausos, kad kažkas pirktų magnio ir kalį. Tai va todėl... Viena kita tik sporto ir parduotuvė yra milijoninėse miestuose, o taip tai niekur. Nice car. What's up? O, žirgelis. Nice. Nice horse. Putarnai? Yeah, tar. Labai kūdas. Na, ką atvykau iki Mastana Mainmun. Čia dabar šiuo metu tarnauja kaip muziejus. Bet, kiek mačiau, labai populiari vieta. Ta prasme, must to see. Sultonato namai buvę kažkada. Tas arklys tikrai žiauri kūdas. Toks pusiau parkas. Žodžiu. Bet tas smogas, tai toksai nelabai. Net nemalonu mieste būtų toksai pilkas. Takiniai iš viso dar žiauriuosi, nes viskas yra. Čia matyti giminės medis. Iki pat šių dienų. Laimiai, kad aš suprantu Koraną. 10 000 sumokėjau už įėjimą. Ir dabar namai pavirsti muziejumi. Aišku, viskas bahasa arba daugiausiai bahasa kalba. Gal kažkas ir angliškai yra. Na jo, ginklai iš šių laikotarpių. Suvenyrai nusipirkt. Bet daug kur tos tokios atributikos ir dekorų yra su mūsų Lietuvos trispalvė. Daug geltonos, raudonos ir žalios. O, ir Airbnb, va toksai būtų. Čia kaip iš filmų. Čia kitas kambarys. Ir panašu, kad paskutinis. Nelabai daug. O. Veidrodį save senai matau. Nu, gražiai išsaugotas. Fotosesija. Bet šiaip labai daug jie
tarsi, labai daugumą jų nemoka fotografuoti. Tie patys žmonės, kurie rėkia ir prašo selfie su manim ir aš sutinku, tai žinokit, kol jis jungia telefoną, kol išmoksta apsukti kamerą ar dar kažką, tai ten jau nuobodžiaut pradedi. Nors atrodo, iš telefonų jie neišlipa, tikrai daug telefonuose praleidžia laiko, bet nusifotografuot, pasidaryti selfie jau atrodo jiems iššūkis. Čia va jų tradiciniai rūbai. Aišku, čia netikri, bet tikri tai būdavo anksčiau audžiami su aukso siūlais. Tikrais aukso siūlais. Fancy. Tai va, tai tiek iš to muziejaus. Sakau, pas juos muziejus biškai kitoks yra suvokimas. Nei kažkokių informacinių stendų, nei ką. Aš, pavyzdžiui, žalias turistas, ką žinau, kas čia yra. Ir įeičiau, va, pasižiūrėčiau, porą pufikų stovi, porą paveikslų pakabinta. Vienintelis dalykas, kas parašyta, tai kad negalima sėsti. Čia jau tą ir taip suprantu. Nu ir viskas. Ir tiek tos informacijos iš to muziejaus, tai... Sakau, net iš tiesų, kai kokiam TripAdvisor'i rašo, kad va, toksai muziejus must you see, būtina pamatyti Indonezijai, tai sakyčiau, jeigu pakeliui, tai užsukit, bet tikrai ne must, nes informacijos daug negausit ir tokia sausi jų muziejai. Nu, nesulyginsi su Europa, kur ten tikrai ir įdomu ir paskaityti, ir interaktyviai daug kas pateikta, tai čia nais visiška priešingybė. Čia net vietinių atėjus, nu, ta prasme, jis daug kažkokios informacijos negautų realiai, va, perskaičius dvi eilutės, o ką jau kalbėti apie mane. Tai va, tai tokią nuomonę susidariau kol kas apie muziejus, nes jau teko poro keliose pabūti, tai iš tiesų visi labai panašus. Pats kaip pastatas, tai gražus, aišku, dabar va renovuojamas matosi prieki. Ką vaikis? Renovuojamas, bet šiaip... Kalbant apie muziejus, tai va kas tikrai patiko, tai kai buvau 13 metais Liverpool'e, tai ten buvau vergovės muziejus, slavery. Tikrai įdomiai, nu, tarpsime, man vergovė apskritai įdomus labai laikotarpis, aš domiuosi. Ir va, Vokietijoje, tai Berlyne, technikos muziejus, kosmosas, žiauriai įdomu, tai va, aš suprantu, ten va mokėti pinigus už įėjimą. Čia tai toksai. Aišku, simboliniai 10 tūkstančių, bet labiau būna gaila, kai žmonės stengiasi, kiša, deda savo laiką, kad tik kažkokio muziejus atvažiuoti, nu, va, randa kažką tokio. Bet į Liverpool'į mielai norėčiau vėl grįžti ir vėl aplankyti tą muziejų. Buvau, va, vos ne prieš 10 metų, buvo pasaulio, man atrodo, pasaulio ar Europos čempionatas buvo Liverpool'į karate, tai dalyvavau, tai va, ir pavyko ir muziejų aplankyti. Ką, reik važiuot, ratuką kokį, man neatsako kol kas, sakė, dar žiūri, kokią čia migracinę galiu atvažiuoti, tai iš tiesų laukiu, nes kažko čia daug tokio, na, aišku, čia tie dangoraižiai panašiai, bet laukia šiandien nelengvas kelias, tai labai ir nesinori mieste užsibūti, bus daug sukilimo, nes dabar reikės pravažiuoti nemažus kalniukus link ežeriuko, ir tai klausimas, šiandien turbūt nepasieksiu Tobos ežero, tai... Žodžiu, puškuosim. Laikų BC nusipirkau. Dėl dievo meilės, pašeikite jūs tą arklį. Jau aš kūdas, bet žirgelis tai visai vos pastovin kojų. Gal jie valgį duoda jam tiek pat, kiek ir patys valgo. Tada nenuostabu, kodėl toks kūdas. Dabar keliauju per parduotuvę susirasti savo kilimėlį mėgojimui, nes ten dar guzas pas mane didėja po biškį. Nu, palauk, tėvai. Tai viena neturėjo, o kitos dvi turėjo, bet tokie jogos kilimėliai po 5 mm, tai nesąmonė. Tai važiuoju dabar į ketvirtą jau parduotuvę, tai gal kažką turės pripučiamo. Aišku, gal ir su savo kilimėliu ištempčiu su tuo guzu. Dabar daug oro nepučiu, tai tas guzas nelabai didėja. Bet rizika. Paskui kietai ant žemės miegosiu. Tai kol man dar aiškinasi, kurią migraciją važiuoti, tol pasitasysiu po turistinės parduotuvės.
Hi. You have mattress. That was English. Only this? I don't know speak English. TikTok is at it. Oi, čia Kovskino turi. Nice. What's so funny about bully? No? No. No, it's not for camping, it's for yoga. Kupriniči North Face'o. Ne, čia kažkas, kaip suprantu, nuomojama. Daug kas nuomojama. Ok, there you go. Nu, bėda su kilimėliu. Nu, dar čia yra aplink kelios tokios panašios parduotuvės, reikia užsukti. Ne, čia ant to, ką mėgotai. Tas pats kas rankšlos, tai pasitiesti. Taip geriau ant savo prisprogusio mėgausiu. Tarp ne, net jie ir savo aš nepūščiau, tiesiog ištieščiau. Jisai viduje turi folijos sluoksnį, todėl jisai yra šiltas šiaip. Tai jisai būtų šiltesnis jaučiu už šitą guminį. Jeigu kalbant apie šilmą, kad nekiltų, kad sulaikyta drėgmė nuo pačios žemės kylant naktį. Aišku, jeigu kalbant apie patogumą, tai turbūt, nu, gal šitas biškį patogiau būtų. Nu, žodžiu, nieko. Ne turistinė valstybė. Niekas neturi tokių pripučiamų, bet kokių pripučiamų kilimėlių. Nesvarbu ten kokybė, ar ten tiesiog storesnių ir išviniojimų, paprastų, paraloninių. Nieko, va tik tokie joginiai. Nu tai kažkaip bandysim iki Džakartos prastumti su mano. Jau pusė trijų vėl žiauriai alkanas, vėl varau į maką. Pavalgysiu normaliai, nes tada nebuvo ten normalaus meniu, tik tais pusryčių, tai nesąmonė. Nes Džakartoje aš ten galėsiu užsisakyti, mačiau ir termorest atrodo yra tų kilimėlių, bet tik tais viskas ant webinio puslapio, nėra fizinių parduotuvių. Tai per Vytautą pavyks užsisakyti ir tada Džakartoje gausiu, ta prasme aš tą kilimėlį, bet dabar sakau, tokia biški painiava. Ir dar dėl vizos, tai ta prasme aš bendrauju su moterimi, kuri yra iš mano agentūros, ten ta Max Group. Ir esmė tokia, kad na, jos bazė yra Denpasare, Bali saloje. Ir visa bazė šiaip yra Džakartoje. Ir jinai sako, palauk, tai mes susisieksim su Džakarta ir tada tau duosim žinoti, kur tau čianais medanė varyti ir nu, prasitęsti vizą. Ir jau praėjo 3 valandas, sakau, tai kiek čia man laukti, ta prasme. Tai dar laukit, mes dar čia tipo laukiam iš jų patvirtinimo ir tada jau jums perduosim. Aš nieko nelaukiau, tiesiai parašiau Džakartai per WhatsAppą, sakau, kur man čianais prasitęs medanė. Tai parašė, tai mes pratęsim jums. Ir aš toksai nesupratau, sakau, tai aš bendrauju su jūsų kolega iš Denpasaro, tai sakė, sakau, kad man reikia čianais kaip ir piršto antspaudus duoti ir fotkę pasidaryti ir tada jau galėsiu keliauti. Nu, sako, palaukite, už valandos duosim jums žinoti tiksliai. Tai jeigu jie pratęsta, viskas super, man nieko nereikia daryti. Jeigu jiems nereikia piršto antspaudų, tai nežinau kokia tvarka. Bet turint omeny, kad nežinau, kažkoks pas juos nesusikalbėjimas. Turint omeny dabartinę situaciją, COVID-ą ir kad tų turistų nėra ir nėra neturistinės vizos, tai neturėtų imigracija būti labai apsikrovus darbais. Nu, nebent, nežinau, su kokiais kinais gal vargsta, nes čia šiaip daug kinų. Tai žodžiu, sakė, per valandą duos man žinoti, ką daryti. Gerai? Nu, va, galau žinutę.
Hello, Mr. Romas. I just got information from my colleague. You can't do extension in immigration other than Jakarta. Kas yra nesąmonė. Šiaip iš ne vieno žmogaus girdėjau, kad Medane prasitėse vizą. Could you please confirm us when the fastest you can go to the Jakarta, sir? Because you will need to do photo and fingerprints immigration, sir. Ką, žinau, kokia kovo 15 jaučiu. Nes šiaip kovo 5 oficialiai baigėsi. Ja, okei. Okay. Žinot, koksai Medano gyventojų tankumas kvadratiniam kilometre? 8000 gyventojų. Lietuvoje kvadratiniam kilometre, jei neklystu, 54-56 vidurkis, čia 8000. Pagalvokit, kiek dar aplinkui savo kaimynų turėtumėt, jeigu gyventumėt čianais. Kosmosėlis, 8 gabalai, o Džakartoje, man atrodo, dar žiauriau. Panašu, kad mano agentai irgi nesusiškia ir nežino vizų pratesimo taisyklių. Tai sako, tai kaip ir čia gali prasitęst, dabar sako, negali čia prasitęst, tik tai Džakartoje, nes pirmas pratesimas vyksta tik Džakartoje. Žodžiu, aš jau čia pradėjau vos nesiuntinėti juos ant trijų raidžių, sakau, jūs ką nemokat komunikuoti ar pusavį, kad ta prasme šiandien žaidžiat. Sakau, pusę dienos turėjote nuo ryto, nes jau mano ryto jie skambino. Pusę dienos turėjote, ta prasme, sakyti du klausimus, kada ir kur turiu prasitęsti vizą ir nesugeba to padaryti. Tai dabar finale kaip ir parašė žinutė, kad turiu grįžti į Džakartą, tai ta prasme galiu palikti Medaną. Nes buvo tokia dilema man, ar čia man likti kažkokiam guest house'e ir tada prasitęsti vizą šiandien ar rytoj, nes jau pusę 5, ar galiu toliau judėti savo kelionės metu. Tai dabar čia tiek sumoklino, kad realiai per juos porą valandų praradau, nes patys nežinojo, kur man prasitėsinėti. Pieva. Be pikram ten sėdėti ir sakyti, tuo įgausim atsakymą ir taip valandum valandą sakyti. Man tai laikas kapsė. Ne mašiną keliauju, kad dzinto naktis būtų, o dviračiu. Gerai, bandom išvažiuoti iš tos skruzdelino. Šiaip Medanas garsėja savo patiekalais visokiausiais, bet tiek prisikoščiau visokių kvapų, kad turbūt ir kvapais garsėja. Toks jausmas būčiau dar ten savaitę pramynęs, vėžių plaučių būčiau gavęs. Arba auglis smegenyse. Tiek visko, kad šiaip dabar jau yra 6. Nežinau net kur miegot, bet taip važiuoju ir bum, ir ten šlubaumas, tai privati teritorija, kas reiškia, kad čia neturėtų niekas įvažiuoti. Galvoju patikrinti ir kiek pavyktų lysti. Hebrytė. Radau perfect spotą. Tadam. Tadam. Ten tą šlubamą greit pravažiavau. Ir žiūri, toksai nusileidimas yra. Čia ta kelias. Čia. Ir va. Prie palmės. Oi. Prie bananiuko.
Čia pasistatysiu palapinę su vaizdu į slėnį. Ten toliau jau yra gyvenvietė, keli namukai, tai galvau gal toliau čionais paeiti taku, bet matau, kad neapsimoka. Čia dideli bananai. Pliamo kažkaip suka pilvą, buvo jau ant puodo. Gal dėl to, kad vakar šiaip du kokosus išgėriau, aišku, sumaišytus su vandeniu. Ir aš nežinau, pagal Tomo Hanks'o filmą Prarastasis, pagal Roberto Zemeckio filmą Prarastasis, jinai sakė, kad kokoso vanduo, pienas, yra natūralus laisvinamieji. Nežinau, ar tai tiesa. Gal ir tiesa, nes šiandien taip pasijuto. Jo, gaila, čia blembački labai subalamutino mane tos moteriškės. Viena iš Balio, kita iš Džakartos ir tarpusavį jos nesusišneka, kur man ir kada prasidės ta viza pieva. Ir aš laukiu, ar važiuoti iš Medano ar nevažiuoti. Nes po Medano tai čianais dabar didmestį pasieksiu negreitai, kur galėčiau vėl vizą tipo prasidėsti. Nu, bet tipo Džakartui, tai įdomu, kaip jos traktuos, nes šiaip kaip aš nekėjau, tai man sakė deadline'as iki kovo 21. Tai aš taip ir planavau, kad iki to laiko spėsiu. O dabar iki kovo 5. Tai jeigu nuo kovo 5 man skaičiuos po 6 eurų į dieną, tai blemački, kosmosėlis. Bet nesąmonė. Ir gaila, kad tą mes sutarėm telefonu, o ne raštu, ne žinutėm. Tai turėčiau kaip įrodymą, kad jūsų darbuotojas sakė, kad iki kovo 21. O dabar viskas buvo sutarta žodžiu. Ir dabar sako, kovo 5. Tai čia nebent iki į dieną po 105 km turėčiau spaus, kad spėčiau iki kovo 5 į Džakartą. Nes dabar grubiai 2000 km liko, nu tai imkime vidurkį 100 į dieną, 20 dienų. Dabar yra 23. Nu tai skaitykime 5 dienos šio mėnesio ir dar 5 dienos kovo, nu tai grubiai 10 dienų, per 10 dienų, nu, 1000, gal 1200 km. Tai dar 800 lieka kažkur. Ir tie 800 pagal jų jau teoriją skaičiuojasi, nu, tarsi, kasdieną po milą. Nu, matysim, kaip čia bus eigoj, dabar bet kokiu atveju laikau savo vidutinį greitį. Nu, čia neprisiplėšysi, ta prasme. Ne pietų Suomija, kur tenais gali važiuoti 100 km tiesiai be jokio kalniuko. Tai ten gali paspausti. O čia jau prasideda vingiai. Jo. Tai šiandien su tokiais laukimais ir tasimais į po miestą tik tai šiam 4 km ir vidutinis 14. Jo, šiaip mieste kokius kiam kilų jau prasukau pačiam. Padariau eksperimentą, parodyt, koks yra banano lapo dydis. Va, iš šito nukirtau. Nes dažnai turbūt nesuvokia žmonės banano dydžio mastelio. Jeigu taip žiūrint, tai ilgesnis už palapinę čia kotas. Va, koks yra banano lapas. Aš 1,75. Jo, turbūt bus koks, gal kaip kambario lubos, kažkas apie 2,40. Wow. Dydis tai žiaurus. Vienas savo. Ir va, pasitėsi. Turi kilimėlį. Prie palapinės. Gali ant jo nusimaudyti. Kojų neišsiterliosi. Žodžiu. Platus panaudojamas. Ir jų visur aplinkui. Va čia tas bananiukas subręs pilnai ir paskui visas šitas banano medis žolė nuvys. Kažkoks prispangęs aš šiandien, nežinau, gal čia tos marvės mieste prisivoščiau, dar tas pilvas, aisi vaistų įkalti, kad čia nereikėtų visko išviduriuot.
nieko prie ežero, biškį atsigausiu, gal oras bus geresnis. Nes čia tai, nu, aš jau pašoniai miesto, bet dar vis tiek. Smogo dar yra ir čianais. Eisiu apsimaudyt. Šiaip kuom gerai va, kai saugom rankovė minė, kad visas purvas lieka ant rūbo, ne ant tavęs. Jo, tai einu ilsėtis, nu ką, kilimėlio negavau, bandysim šitą įspaus maksimumą iš jo ir susitiksime rytoj šitame slėnyje. Reikės, manau, pasikelti dronelį. Iki, draugai.